Druskininkų jaunimo užimtumo centras kovo 6 dieną paminėjo savo 14-ąjį gimtadienį. Antradienį po pamokų į šventę sugužėjo visas būrys linksmai nusiteikusio jaunimo, pasiruošusio išbandyti jėgas stalo žaidimų turnyre. Ta pavakarė dėl rėmėjų steigtų prizų nirtingai kovojo 8 žaidimo alijas komandos ir tiek pat komandų varžėsi stalo futbolo turnyre. Jaunimo centro direktorė Aušra Nedzinskienė sakė, kad gimtadienius jie kiekvienais metais švenčia vis kitaip, o šiemet jaunimas buvo kviečiamas tiesiog ateiti, pabūti kartu patiems pasirinkus, kokią veiklą užsimti. Na, šiaip esu aktyvi, man patinka visokia veikla, man patinka, ta prasme, galvoti renginius, galvoti visokias veiklas, siūlyti idėjas savo, ir šiaip aš taip reiškiu save. Galbūt pravers ateityje darbas kolektyve, kur nors, kai tarkim mokinsiuosi kažkur kitur, ir ten irgi reikės dirbti kolektyve, tai čia irgi labai, ta prasme, labai akcentuoja darbą grupėse ir mokina dirbti grupėse, tai galbūt vėliau ir man irgi tas pravers. Labai džiaugiuosi šitą įstaigą, anksčiau apie ją žinau labai menkai, tai draugas pasiūlė ateiti ir atėjus tikrai matau, kad čia galima save išreikšti, yra daug puikių galimybių ir čia susirenka puikus aktyvus jaunimas. Šiuo metu Druskininkų jaunimo užimtumo centre veikia 3 skirtingi merginų klubai, aktyvi jaunimo centro taryba, Druskininkų runners komanda, o kiekvienas atėjęs gali pasiūlyti ir savo idėją. Jaunimo užimtumo centro atstovai ir nariai kviečia jaunus žmonės prie jų prisijungti. Tad, mielas Druskininkų jaunime, jeigu neturi ką veikti, neturi kas su tavim žaidžia, arba tiesiog turi labai gerą idėją ir iniciatyvą, bet niekas tavęs neišgirsta, ateik pas mus į Druskininkų jaunimo užimtumo centrą. Čia tikrai ras žaidimų, o gal ir pats savo atsineši, čia tikrai tave priimsim išgerti puodelį ar batų ar kavos, čia tikrai išgirsim tave ir galbūt padėsim įgyvendinti tavo svajonę ar tikrai įdomią iniciatyvą. Visada esi laukiamas Druskininkų jaunimo užimtumo centre, Veisiejų gatvė 17, užsuk pas mus, nenusivylsi. Tikrai rekomenduoju visiems ateiti į JUC ir apsilankyti jame, ar bent apsilankyti jame, nes čia labai faina hebra, labai faina kompanija, šiaip visą laiką laikas būna labai linksmas. Ir šiaip ne tai, kad nebūtinai, kad ten kažką prisidėti, kažką renkti, bet šiaip galima ateiti ir linksmai praleisti laiką tiesiog. Kviečiu tave prisijungti į jaunimo užimtumo centrą. JUC.